Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Šiandieną vėl nusprendžiau padaryti video, kuriame išbandysiu gan populiarius ir gan keistus makiažo triukus. Jau dariau ir Instagramo triukus, ir TikToko triukus. Ir mačiau, kad jums patinka tokie video, kur aš kažką darau keisto ir praktiškai visai nenaudingo. Šiandien triukus rinkausi ir iš TikToko, ir iš YouTube'o, ir iš Instagramo. Vien žodžiu, kur ką radau ir kas mane kažkiek sudomino, tą ir rėmiau. Turiu jų šiandien 8, nėra labai daug, bet niekada neatsisakau galimybės nufilmuoti ir dar vieną tokią seriją, nes, nu, tų triukų tai yra iš tikrųjų begalybės, ko tik žmonės neprisigalvoja ir kiek visokių nesąmonių pridaro ir pribando. Tai jeigu ateityje rasiu dar daugiau tokių įdomių triukų, tai padarysiu dar daugiau tokių video. Ir galvoju apie šio sekmadienio video, ką čia nufilmuoti. Vieną dieną galvoju, kad filmuosiu tokį video, tada atsibundu ryte ir mano nuomonė visiškai pasikeičia ir aš jau nebenoriu to filmuoti. Tai galvoju paklausiu jūsų ir čia kažkur viršui, pala šitam ar šitam šone, nežinau, kažkur vien žodžiu paliksiu apklausą, tiesiog kokį video labiau norėtumėt pamatyti šį sekmadienį. Ar padaryti kokį nors makiažo įvaizdžio tutorialą, nes pastebėjau, kad tokius labai senai dariau, ar padaryti, kai persikūnyju, ar pabandau kažkokio žmogaus makiažą atkurti, nu kokio youtuberio ar kažkieno makiažą atkurti. Turiu porą variantų, bet dar neapsisprendžiau kurį. Ar filmuoti tokį, kaip pasiruošiu su manimi ir pakalbėti apie knygas arba apie serialus. Apie serialus galvoju, galėčiau laisvai pašnekėti, bet šiuo metu galbūt tiek daug jų nežinau. Žiūriu, bet už tai dabar labai skaitau daug knygų. Galvoju, galėčiau padaryti pasiruošti su manimi, kur pašnekėčiau apie knygas, kurios mane nuvylė, kurios manęs nenuvylė, kurios labai sužavėjo, kurias rekomenduoju ir taip toliau ir panašiai. Tai va, man labai pagelbėsit apsispręsti, ką daryti. Tai va, ir šiandieną turiu tokių keistų makiažo triukų ir manau, kad galime iš tikrųjų pradėti juos daryti. Manau, kad video bus gan trumpas, bent jau aš taip įsivaizduoju, nes tie 8 triukai, man atrodo, čia labai greitai ir praeis, bet kai kurie jų tikrai skamba gan įdomiai ir kai kurių iš jų aš nesu nei karto mačiusi. Ir kai pamačiau žiūrėdama video, buvau tokia, okei, šitą tai tikrai turiu pamatyti pati. Pirma, aš noriu užsitepti bazę. Tai naudoju iš Fenty Beauty drėkinančią. Jinai ypatinga dėl to, kad ant jos makiažas labai gražiai tepasi. Šiaip galėčiau laisvai ir jokios bazės netepti, bet kažkaip užsinorėjau. Taip, dabar vienas iš triukų yra su pudra. Aš naudosiu šį kartą ne pudrą, kadangi, kaip ir minėjau Instagram'e, man atrodo, kad mane buvo labai išbėrę nuo L'Oreal'io pudros, kurią jau kurį laiką iš tikrųjų labai ilgai naudojau, nes neturiu praktiškai pudrų, kurios atitiktų mano tokią šviesią kūno spalvą. Tai ta pudra buvo vienintelė praktiškai ir aš ją naudojau labai labai dažnai ir pastebėjau, kad mane labai bėrė. Kaip mato, dar tų pabėrimų šiek tiek, nu ne tik atlikę, čia jau yra praktiškai likę tik dėmes visur ir ant kaktos ir čia jau jos man praktiškai praeidinėja. Tik tai čia dar žaizda viena yra, bet jau gyja. Ir čia šiek tiek dar yra ir gyja. Tai pabiškit tvarkausi. Nu vienu žodžiu, tai šiandien naudosiu šitą Origins kremą. Vienas iš triukų buvo dažytis ne su kempinėle, o su balionu. Dabar biškį prisipūsiu, nežinau kokio dydžio pūsti, bet labai didelio nenoriu, nes nežinau kaip su balionu prieisiu prie šitų vietų ir taip toliau. Nežinau, ar čia per didelis tokį. Nenoriu, kad būtų labai didelė, nes net ir su didesnė kempinėlė yra nemalonu ir kažkaip nepatogu sklaidyti pudrą, tai su balionu dar to labiau dideliu. O dieve, kokio dydžio, nu gerai, bandom, tai imu tą kremą. Nežinau, gal tepu jį ant... Čia daug paimu. Nu, kaži, kaip čia ant kaklo išėjus išsklaidyti. Skritai čia man su sklaidimu, nepasakyčiau, kažkas gaunasi. Aš dar nemačiau, kaip viskas atrodo iš arti, bet aš jau jaučiu ant odos, kad čia yra absoliutinė sąmonė. Man gal reikėtų paminėti, kad daugumą iš šitų triukų nebandykit namie, nes... Na, čia tokie... Dabar planavau padaryti tą patį iš tikrųjų ir su konturavimu, ir su skaistalais, nes pasiimu visus šlapius produktus veidui praktiškai naudot. Tai pirmą imu Milk bronzerį. Šiaip labai nemėgstu šitų skaistalų. Nežinau, ką aš čia pridirbau, nes šitas iluminatorius ir šitas skaistalai apskritai yra blogi. Jūs matot, kaip tampa mano oda. Aš čia jaučiu, spragdinsiu tą balioną, kaip aš taip jį laikau suėmus. Oho, kaip gražu. Žiauriai gražiai gavas, nu gerai. Dabar kitas triukas yra pasiimti tas žyplės išpešiot ant tokio mano meto labai jau panaudotas, neblogai ir nusitrynusios. Pasiimti konturavimą, šiek tiek padažyti.
ir praktiškai pasikontūruot nosį. Manau, čia bus žiauriai gerai. Ir tada dar čia darė kažkaip. Aš net nemačiau iš tikrųjų, ar sklaido jos ar ne, nu, bet nemanau, kad palieka neišsklaidytą. Manau, kad nelabai išėjau. Gerai. Ir aš nemanau, kad man išeis pasidaryti tą patį su balionu ir maskuokliu. Tik nežinau, kaip reikės prie akių išsklaidyti ir apskritai. Taip, noris net trankyti veidą, nes niekas nesisklaido. Nagi. Man atrodo, aš su šitu šepetėliu tiesiog labai lengvai prasklaidysiu. Dabar viską normaliai užsifiksuosiu be jokių hekų, nes su fiksavimu veido nelabai kažką įradau. Tai baigiam kontūruotis ir dažytis veidą. Dabar, man atrodo, galime pereiti prie antakių. Antakiam radau iš tikrųjų gal nemažai visokių triukų, bet šitas man patiko gal labiausiai. Tai reikia pasiimti vieną dantų krepštuką, tada pasiimti antakių pieštuką, padažyti nuo pradžios iki galo. Ir žodžiu, dabar pasiimi šitą ir su juo brėži čia. Va taip. Ir tada tą patį darai viršui. Ir tipo turėtų būti labai gera forma. Nepasakyčiau. Okay. Ir dabar reikia pasiimti šepetėlį ir pasiemusi nežinau ko. Nes jos tai atrodo ėmė kažkokius kaip šešėlius gal, nu nelabai supratau. Ėmu šiek tiek Anastasijos gelio ir tik tais vos papildysiu antakius. Nelabai iš tikrųjų suprantu šitą triuko esmę, nes tarsi turėtų padaryti gerą antakio formą, bet man kaip tik atrodo, kad dar sunkiau padaryti formą, nes čia iš viso, matot, išėjau iš už ribų. Labai grazu. Dabar aš gal pašukuosiu šiek tiek antakius. Taip prašukavau, kad praktiškai tą liniją ištryniau čia iš vaizdo. Dabar pasiimsiu antakį gelę, tiesiog pasidažysiu, kad užsibaigti antakius. Irgi labai nesistengiant. Nu, dabar antakiai gal atrodo per kamerą ir visai nieko, bet realiai tai atrodo lyg būtų labai ilgai nepešioti ir tokie, nu, labai netvarkingi. Gerai, tai dabar pasidariau šitą antakių triuką. Nežinau, ką apie jį galiu pasakyti. Dabar kitas triukas, kurį labai bandau vis išbandyti, nes praeitam TikToko video irgi bandžiau pasidaryti tą strazdanas tipo. Tai radau dabar kitą triuką, kuris man atrodo irgi nepavyks, bet pabandysim. Tai reikėjo pasimti plaukų šepetį, aš jį visą išsivaliau, kad jis būtų švarus. Ir tada reikia šlapio kontūravimo. Šiaip manau, įsivaizduoju, kaip iš tikrųjų būtų galima pasidaryti tas strazdanas. Tiesiog tai reikia antakių gelio arba antakių to flamasterio ir nusipiešti, bet aš labai noriu išbandyti visus tuos triukus, nes galbūt kažkokiu būdu aš klystu ir jie tikrai veiks. Tai vienu žodžiu, reikia padažyti visur tą bronzerį šlapę. Va. Ir dabar... O, Dieve. Nu gerai, sakykim. Ir dabar įtapšnosiu veidą. Nu... Gal ir atrodo visai kaip strazdanas, bet ne tokio aš rezultatą tikėjaus. Gal reikėjo man šiek tiek mažiau naudoti tą šepečią. Žiūriu ir nežinau, man kažkaip nelabai patinka. Ir man nelabai tinka strazdanas iš tikrųjų. Nu, bet šitas triukas yra tikrai geresnis, nei kad bandžiau iš TikToko. Šitam bent jau kažkas matosi ir atrodo, nu, dar, taip sakyčiau, visai natūraliai, kai įtapšnojau į veidą. Dabar kitas triukas bus su šešėliais, bet kad jį padaryti, man pirma tiesiog reikia pasidažyti kokią nors spalvą šešėlius. Tai aš labai lengvai papasiemus šito Chocolate Bar paletą iš Too Faced, savo vieną naujausių. Tiesiog pasimsiu purų šepetėlį, kokią rudą spalvą. Prasklaidysiu ją per vo. Voką.
dabar triukas yra toks, kad pasiimti vienu žodžiu tokią blakstienų dėžutę ir išsikirpti vieną liniją, praktiškai išsikirpti šitus ir dabar ant štai šitos dalies užtepti maskuoklį. Čia turėtų šitas triukas padėti toms, kurioms nesiseka daryti to cut crease, to lanko. Aš nemanau, kad čia turėtų pavykti, nu bet bandysim. Taip, tai užtepiu maskuoklį ir dabar reikia jį štampuoti ant akies. Pala, čia nėra taip lengva. Wow, ar aš kažką blogai darau, ar kas čia yra? Nu gerai, pabandysiu, gal su kita bus lengviau. Nu dabar pabandysiu įsklaidyti čia viską į akį. Nu bet dabar paimsiu šepetėlį ir ant viršaus kokį blizgalą. Pabandysiu kažkaip paslėpti šitą visą katastrofą. Nežinau, net ką pasakyti. Gerai, dabar kitas triukas yra akių pravedimas naudojant šitas žnyplės. Man atrodo, irgi bus visiškas failas, bet pabandom. Tai vienu žodžiu esmė yra pasiimti šlapią pravedimą, nupiešti štai čia jį ir dabar tipo lenkt blakstienas ar pridėt prie jų. Nu, bandysiu užlenkt. Bandau dar kartą. Atsinešiu kitą pravedimą, nes kiek mačiau video, tai jom ten žiauriai gerai gavosi, man irgi turiu taip gautis. Pasiimau štai šitą pravedimą iš Maybelline ir dabar bandysim. Nu, kažkiek pavyko. Kitas triukas yra praktiškai, aš jau panašu dariau, man atrodo, su pudra, tada sausa pudra ir tušu, o dabar reikės pasidažyti su vazelinu. Ir tada eit su tušu ir turėtų blakstienas praskirti, jos turėtų kur kas gražiau atrodyti. Ir žinot, kaip kartais, kai dažai, blakstiena viena būna į vieną šoną, kita į kitą, tai čia dabar jos turėtų visos labai tolygiai kaip netikros blakstienos gulti. Oi. Tai aš dabar turiu pasiimti kažkokį tam šepetėlį. Dabar reikia paimti vazelino, paėmiau, padažyti blakstienas su juo. Kažkaip man labai keista dažyti su vazelinu blakstienas. Ir šiaip man kažkaip atrodo, kad turėtų labai nusivalyti greitai tušas, jeigu su vazelinu padažytos blakstienas. Ar man čia vienai taip atrodo. Ir dabar reikia tušo. Tam pasirinkau savo gerą Narso tušo, tai tikiuosi, kad nesugadinsiu. Blakstienas gal pailgino, bet jos dabar atrodo kaip 5 vorų kojos ir pilnas tų gumulų. Galbūt jos šiaip ir visos į tą pačią kaip ir pusę dažosi, nu ta prasme neišsiskiria labai ir visai kaip ir nieko, bet pats padažimas, pati ta kokybė blakstienų nu, tikrai labai prastai atrodo. Dar vienas triukas, kurį mačiau, jo iš tikrųjų neįtraukiau į sąrašą, bet dabar galvoju, kad ai kiek to, pabandom. Tai pasiemus baltą pieštuką ar kažką panašaus, padažyti priekį. Ir tada ant viršaus pasiimti iluminatorių ir į kamputį padažyti ir jis turėtų būti dar ryškesnis. Tai aš imu iluminatorių ir dažau ant viršaus. Oho, čia tai ryškumas žiauri minis. Galbūt ir visai išėjto aš gal biškį per daug padažiau už tai, kad reikia tą baltą pravedimą šiek tiek prasklaidyti. Bet šiaip tai tikrai daug ryškiau atrodo. Aš net kažkaip niekada nepagalvau, gal ir logiškai skamba prieš tai baltą tą pieštuką kažkokį ar kažką kreidelę padažyti po apačią. Bet žiauriai ryškiai atrodo geras. Man patinka, man atrodo, aš tą galbūt ateity ir naudosiu. Kad ir kaip bebūtų gaila, čia man tai viskas greit praėjo, bet makiažas atrodo, nu taip, iš toli žiūrint gal ir visai nieko. Bet tik ne iš arti, tik jeigu nesimato mano pagurklio šone, už tai, kad tada visos linijos šviečia. Ir jo, paskutinis, man atrodo, tai yra pasiimti. Nu, šitas tai iš viso, aš kai žiūrėjau porą kartų atsisukau ir buvau tokia, kas čia dabar ir kodėl, visiškai nesupratau. Tai vienu žodžiu, esmė šito triuko yra pasiimti ausų krapštuką, išsidėti taip į dantis ir pasidažyti lūpdažiu. Vienu žodžiu, tai turėtų padėti daug gražiau, tolygiau pasidažyti lūpas, kad nepridažyti čia šonuose ir nereikėtų jų valyti. Tai pasiimu iš tikrųjų gan neryškų lūpdažį iš Nikso. Ir ant žodžiu įsikanda, ane? Ir dažau lūpas. Mmm.
nu šiaip gal ir visai pavyko, nes pasidažė normaliai, čia nepridažiau, bet kampai dabar visiškai nepadažyti. Atgal, jeigu vėliau su pirštais taip pastumti viršų čia į apačią. Taip, tai visai nieko, man visai patinka. Viskas, čia taip viskas greit praėjo. Bet tiek turėjau šiandien išbandyti makiažo triukų, kuriuos radau. Galiu pasakyti, kad mano nuomonė nei vienas iš tų triukų nebuvo ypatingas ir tikrai sutaupantis laiko arba padedantis lengviau, gražiau pasidažyti. Galbūt man patiko tik tai šitas akių kampučiuose. Ir jo, man atrodo, kad video čia ir užbaigsiu. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad jums patiko, kad buvo įdomu ir tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čiau! Ir jeigu dar nematyt mano Instagramo triukų ir TikToko triukų, paliksiu apačioje nuorodą, galėsit pasižiūrėti ir taip pat visus produktus, kuriuos naudojau šitame video, taip pat paliksiu video aprašyme.